Tęsime laidą ir dabar apie radinius ant mūsų langų stiklų, kadangi pažvelgiu juos, kartais galime pamatyti netikėtose vietose prilipusių negyvų musių. Kas jas pražudo, apžvelgsime su gamtininku Almantu Kulbiu. Sveiki. Labai diena. Tai kur įprastai žiemą praleidžia musės? Ten, kur giliau ir šilčiau, o mūsų būstuose jos labai dažnai randa, kur pasislėpti ir atrodo, nors dabar ir plastikiniai langai labai daug kur, bet irgi tarp jų savarų taip pat kartais atidarius galima rasti pasislėpusią musę, nuo kaip vasario mėnesio, taip pat kovo mėnesio truputėlį pirmi saulės spinduliai iš karto atgyja ir pradeda skraidyti, taigi pamatom, kad vis tik tai jų yra mūsų būstuose. Tai čia tos, kurios žiemoja, bet kaip jau ir užsiminiau būna ir tų negyvų musių ant stiklų. Tai kaip taip nutinka, kad jos ne tai, kad nukrenta, bet prilimpa? Tai tokia gana šiurpi ir įdomi istorija, nes šitos musės pražudomos yra grybo, o grybas taip ir vadinasi, paprastasis musėžudis. Tai yra gana nesudėtingos sandaros, pelėsiams artimas grybas, zigomicetams priskiriamas. Ir vaisiakūnių jis neturi, tačiau grybas parazituoja musės kūne, auga, per keletą dienų musę pražudo, aišku, ne tik ant langų, bet ir gamtoje, ant žolių galima rasti, bet šito žmonės nepastebi. O ant lango, na, šviesą branginame labai dabar tokiom dienom ir štai pamatome ne tik pridžiūvusią musę nenatūralioj pozoj, bet ir išbirėjusius baltus miltelius. Tai tie milteliai yra musė jau negyva, bet iš jos pradeda birėti sporos, lipnios sporos, vadinamos konidijomis. Grybas dauginasi nelytiniu būdu ir na, toks jo dauginimosi būdas. Na, o šie balti milteliai išbirėja, ropinėja kitos mėgūstos musės, gali užsikrėsti, taigi iš vienos musės kitai na, tos konidijos sporos patenka ir patekusios musė pražudo labai greitai. Na, o musė, aišku, porą dienų išgyvena apkrėsta grybo. Ar yra daug tada tokių grybų, kurie ir gali taip vabzdžius apkrėsti, štai kad iškart praktiškai jie miršta? Ne tik musėžudis užpuola įvairias musės, bet yra šitų grybų giminaičių, kurie priklauso tai pačiai grybų grupė. Jų tiesa, pasaulyje nėra labai daug skaičiuojama 100 daugiau rūšių, bet iš tikrųjų jie puola įvairias vabžių grupės, net 10 būrių vabžių, o taip pat ne vabžiams priskiriamus smulkius gyvūnus, pavyzdžiui, vorus, na, taip pat 100 kojus, net gerkes. Ir, na, galima rūsiuose pamatyti ir tokius baltų pukelių aplipusius vorus, šiuo metu. Taigi, iš tikrųjų, na, atrodytų, kad šie grybai mums yra naudingi, nes sunaikina nemažai nemėgstamų vabžių ir netgi bandyta biologinės kovos metodams tuos grybus naudoti. Taip, matys žmonės, gal musėms ir nėra labai empatiški dažnu atveju, bet kaip dėl stuburinių gyvūnų arba net ir žmonių, ar gali būti jiems kenksminga? Ne tik vabžiams, tačiau iš tikrųjų grybai išmoko parazituoti įvairias gyvūnų grupės per labai ilgą laiką ir stuburiniai gyvūnai atsirado vėliau, gerokai vėliau. Tačiau taip pat pakankamai daug grybų puola ir stuburinius, tiek žuvis, tiek paukščius, taip pat ir žmonės. Tačiau, na, tokio atveju kaip musių, kad grybas užpuola, ištirpdo chitininį šarvą, patenka į vidų, pražudo nėra. Ir, na, grybai puola tik tai išorinę, sakykime, reiškia, odą, taip pat gali ragus, kanopas, nagus, taigi tokia, na, plaukus, tokias dalis kūno. Tiek žinduolių, tiek dėja ir žmonių. Ir įdomu, kad šitas ligas ginantis dermatologai pajokauja, tokį kaip ir anekdotinį pasakymą, kad taip, mūsų ligoniai neskambina naktimis, nenumiršta, bet dėja ir sunkiai pasveiksta. Na, su tokiais įvairiais grybeliais yra sunku kovoti, tačiau puiku, kad šitie grybai, na, kaip vabžių, nepražudo žmonių. Ar yra būdų, kaip galima apsisaugoti, išvengti to? Taip, be abejo, visų pirma, tai, na, neliesti įvairių gyvūnų, kurie gali būti užkrato šaltiniu, pavyzdžiui, kačiukų valkataujančių. Na, o šitų grybų, kurie auga ant musių, taip pat štai matome kadre karingąją grūdmenę, tai tokį grybą, kuris taip pat atsiranda ant
vabzdžių leliukių, ant drugių leliukių ir kartais miške jį dėl ryškios spalvos labai smulkų grybą pamato, atranda žmonės ir paklaus, kas gi tai. Taigi šitų grybų dėja jie mums na, tik tai įdomus kaip gamtinis objektas, bet tikrai nėra pavojingi. Ačiū Jums, gamtininkas Almantas Kulbis.